Psichologo komentaras. Sveiki, čia Andrius Kaluginas ir laida Psichologo komentaras. Kas svarbiau, laimė ar prasmė? Svaiginantis žodis laimė ir kiek nuobodokas prasmė. Kuris iš jų svarbesnis žmogaus gyvenime? Pirmas atsakymas, kuris šauna į galvą, abu vienodai svarbus. Antruoju pasirinkimu, kužda variantas, kad vieniems svarbu vienas, kitiem kitas. Trečiuoju, nedrąsiai atsakome, kad jie abu tėra iliuzija. Taigi, kas svarbiau, laimė ar prasmė? Kodėl mes siekiame laimės? Ar mus džiugina gyvenimo prasmės atradimas? Kas geriau, sunkus, bet prasmingas gyvenimas, ar laimingas, bet beprasmis? Ar galima suderinti ir, jei taip, tai kaip tai padaryti? Štai tokie sudėtingi klausimai. Laimės ir prasmės siekimas yra du pagrindiniai kiekvieno žmogaus gyvenimo motyvai ir pagrindiniai gerovės komponentai. Tai dvi esminės mūsų gyvenimo dimensijos, kurios dažnai papildo vieną kitą. Kuo daugiau gyvenimo prasmės randame, tuo laimingesni jaučiamės. Ir kuo daugiau laimės patiriame, tuo labiau esame įkvėpti ieškoti naujų prasmių ir tikslų. Bet ne visada taip yra. Vis daugiau tyrimų šią temą rodo, kad tarp laimės ir prasmės gali būti ir kompromisu, ir nesutarimu. Pagalvokite apie tėvystės paradoksą. Jauni žmonės dažnai teigia, kad vaikai tai laimė, tačiau tėvai, gyvenantys su vaikais, laimę vertina gana žemai. Išties, vaikų auginimas mažina laimę, bet didina prasmę. Arba pažvelkime į Ukrainos kovotojus, kurie nėra laimingi, bet gali ištverti žiaurumą dėl kilnaus tikslo ir tai suteikia jiems prasmės jausmą. Pastaraisiais metais daugybė tyrimų patvirtino šiuos subtilius laimės ir prasmės skirtumus. Psichologai nustatė, kad glaudaus ryšio su kitais jausmais, efektyvumo jausmas, nebuvimas vienišam ir nenobodžiavimas vienodai prisideda prie laimės ir prie prasmės. Tačiau yra keletas svarbių skirtumų. Gyvenimo apibūdinimas kaip lengvas labiau susijęs su laime, o ne prasme. Sveikata dažniau siejama su laime. Gera nuotaika taip pat yra priskiriama prie laimės, o ne prasmės. Pinigų trūkumas labiau paveikia laimės jausmą nei prasmės jausmą. Kita vertus, prasmingai gyvenantys žmonės sutiko, kad santykiai yra vertingesni už pasiekimus. Pagalba žmonėms, kuriems juos reikia, yra susijusi labiau su prasme, o ne su laime. Laimė buvo labiau susijusi su gavimu, o prasmingumas su davimu. Veikla, kuri dera su svarbiomis temomis ir vertybėmis, yra labiau prasminga nei laiminga. Taigi, panašu, kad laimė yra labiau susijusi su trumpalaikiais tikslais, poreikių tenkinimu ir bendra gerove. O prasmė savo ruoštų su ilgalaikiais tikslais, vidiniu žmogaus pasauliu ir sąmoningumu. Prasmė apima patirčių integravimą, motyvuoja peržengti savanaudiškus interesus ir formuoja vertybes. Taip pat tyrimai rodo, kad ilgesnėje perspektyvoje laimė didina vienišumo jausmą ir mažina pasitenkinimą. O prasmės kūrimas atvirkščiai iš pradžių gali būti kančia, bet ilgainiui atveda prie laimės ir gerovės. Laimė visada lieka čia ir dabar, o prasmė – tai vartai į laimingą ateitį, nes žmonės jaučiasi labiau laimingi, kai užsiema prasminga ir naudinga veikla. Laimė – tai būti savimi, o prasmė – tai likti ištikimam sau. Laimė yra gyventi harmonijoje su tuo, kas yra svarbiausia dabar, o prasmė – suteikia mūsų gyvenimui kryptį, padeda suprasti, kaip bendrauti ir elgtis su kitais žmonėmis. Tai savotiškas mūsų vidinis kompasas, kuris parodo, kokiu norite būti. Prasmė – tai kelias, o ne tikslas. Kiekviena akimirka, kol esi ištikima sau, yra prasminga. Čia buvo Andrius Kaluginas, laida Psichologo komentaras. Lengvos ir prasmingos jums dienos. Psichologo komentaras.